pradėjom pristatyti Europos čempionatą, kuris vyks Lietuvoje. Rugpjūčio, rugsėjo mėnesį. Londonas, mūsų grupė žaidžia šičia. Mūsų grupės, anglai žaidžia mūsų grupėje su Lietuva, taip kad aišku, labai kažko nesitikim, kad čia daug suvažiuos ir gali ir visą, kadangi nepopuliari sporto šaka, bet atvažiavom į dalį dėl to, kadangi čia vyksta NBA varžybos reguliaraus sezono, pirmą kartą oficialius. Ir kaip žinot, yra pasirašyta sutartis, kad reiškia, NBA reklamuos taip pat šį Europos čempionatą pirmą kartą, taip kad tuo pačiu suderinom ir pasižiūrėt varžybas, pakalbėt su NBA ir taip pat pristatėm. Ambasada sutiko maloniai ir pristatėm šitą renginį, kuris tiek žinių. Sakykite, neklausiu, ar žengsite į aikštelę Europos čempionate, tačiau ar kažkada turėjote tokį tikslą, kad vyktų Europos čempionatas Lietuvoje ir pats dar galėtumėte jame žaisti? Ar buvo kažkada tokia svajonė mintis? Svajonė buvo žaisti už Lietuvą, aišku, jinai vyko labai greitai, netikėtai 22 metais. O kad tas įvyktų Lietuvoje, kai aš žaidžiau, tai turbūt sunkiai galvoju aš apie tai tikrai. Kadangi dabar viskas pasikeitė, aišku, pasistatė arenas. Trūksta dar infrastruktūros, aišku, bet ką darysi, jau mesgi nesam kažkokia tai turtinga šalis, kurį ten galim. Manau, jeigu viskas pasistatys, viskas atsidarys laiku, sakysim, ar ten biškį vėluojant, tai prasidės tas čempionatas. Gerai, svarbu, kad komandai sėdės. Ar šis Europos čempionatas Lietuvai kažkokios naudos be naujų arenų dar atneš? Na, ilgalaikės naudos. Aš manau, reikia lukti ir supranti, kaip baigsis. Kadangi vis tiek atvažiuos daug svečių, atvažiuos daug gerbėjų. Tai aš manau, kaip mes pasirodysim, nu tiek ir bus ta nauda ateičiai, kaip turizmo, sakysim, šalis ten, nežinau. Ir paskutinis tiesiog, gal galėtumėte kažkokį palinkėjimą komandoms, kurios Britanijos Lietuvių krepšinio lygoje šiuo metu kaip tik kovoja dėl Arvydo Sabonio taurės. Aš aišku, linkiu, kad laimėtų stipriausias. Čia kažkiek va, papasakoju, džiaugiuosi, kad aišku, ta lyga didėja, yra nauji projektai, net tarptautinė tapti ją, taip kad sėkmės ir